pasiekti sunkiu darbu. Priškardinta baržą kokią. Pirmosios plaukimo varžybos. Plaukimas nuo senų senovės buvo neatsiejama žmogaus gyvenimo dalis. Jau senovės Egipte žmonės rungtyniavo Nilo upėje. Nuo 8 iki 6 amžiaus prieš Kristų senovės graikų kariai ne tik praktikuodavo imtynes ar boksą, bet ir plaukėdavo specialiai tam įrengtose baseinuose. Bėgant laikui, plaukimo sporto šaka pamažu buvo apleista. 19 amžiuje plaukimas pagaliau patyrė sugrįžimą. Londone buvo pradėti statyti modernus plaukimo baseinai. Neprabėgus nei pusiai amžiaus, 1896 metais jau vyko pirmos modernios olimpinės žaidynės, kuriuose plaukimas triumfavo kaip profesionali sporto šaka. 1908 metais Londono olimpinių žaidynių metu buvo įkurta Tarptautinė plaukimo federacija FINA. Nustatytos pirmos taisyklės ir standartai padėjo vystyti konkurencingumą ir inovatyvumą. Esame gana istorinėje vietoje, galima sakyti, nes būtent pirmosios varžybos prieš beveik 95 metus, kaip filmuojame šią laidą, be vieno mėnesio, tai yra birželio 24 dieną, įvyko pirmosios plaukimo varžybos, nuo kurios ir skaičiuojam visą plaukimo istoriją. Tai tos varžybos vyko būtent nuo tarp dviejų tiltų Nemune esančių, tai va būtent nuo tilto prieš Žalgirio areną iki Aleksoto tilto. Aišku, varžybos vyko pasroviui, apie jų nugalėtojus informacijos neturime, bet pats faktas užfiksuotas. Ir antras toksai į ateitį žiūrint, tai vėl, kaip ir sakau, ta istorinė vieta, nes gali būt, kad mes tokią aplinką turbūt vieną iš paskutinių ir matom, nes šitoje vietoje numatytas statyti naujas modernus, supermodernus plaukimo baseinas, kuris susijungs kartu su Žalgirio arena ir labai tikimės, kad galbūt šitam baseine dar po keliasdešimties metų turėsim ir dar vieną istorinį įvykį, kad Lietuvoje bus surengtas pirmas, na, toksai mega plaukimo renginys, tai arba Europos, arba pasaulio čempionatas. Mes dalyvavom Nemune, yra uostas, vat kur šalia dabar, kur sporto rūmai Žalgirio. Tu ten stovėjo uostas, priskandinta baržą kokią, baseinas 50 metrų, izoliuotas tą akvatoriją, bet plaukiau aš 56 metais, baigdamas mokyklą, minutę 10, kadangi visą laiką aktyvus, tai plaukime, tai žaidynėse, tai slidinėje. Delfino tik tai pradininkai buvo 57 metais. Ir po to, reiškia, prasidėjo 58 metais Kaune pastatė, kai baseinas tas buvęs barakas jau sunaikintas. Ir kai normalus, 25 metrų, 4 takų, 57 reiškia. O paskui prasidėjo, tai Šiauliuose 25 metrų, tai Panevėžy. Kai baseinai paleido, tai pasipylė paskui kaip konvejeris, Jozaitis. Nu, Vilniečių krūva, metodika visai kitokia. Kada, va, pirmiausiai, kad krūviai tokie buvo. Aš, mano laikais, kai baseinė 57 ir 8, tai, nu, iki 5 kilometrų per dieną plaukdom. A paskui pradėjo didėti krūvai po 10 iki 15 km per dieną plaukdavo. Visą laiką nuosekliai kilo ir rezultatai ir krūviai. Mažolis labai geras plaukikas vilnietis, jis paskui dalyvavo olimpinėse žaidynėse ir sidabrą estafetę laimėjo. Plaukimas iš esmės yra turbūt vienas iš
galbūt net primityviausių ir paprasčiausių sporto šakų, sporto būdų. Nes jo esmė yra labai paprasta. Varžybinio plaukimo esmė yra nuo vieno taško nuplaukti iki kito taško, kuo greičiau negu tavo konkurentai. Ir yra tam tikros taisyklės, yra 4 plaukimo būdai ir tam tikros taisyklės reglamentuoja kiekvieno būdo taisyklės, kokius judesius galima daryti, ko negalima daryti. Ir yra fiksuojamas rezultatas, yra fiksuojami rekordai, bet pati esmė iš tikrųjų lieka paprasta, kad reikia nuo vieno taško pagal atitinkamas taisyklės, kuo greičiau nuplaukti iki kito taško. Sudėtingumas atsiranda gal tame, kad pati vandens aplinka, jinai kaip terpė, yra didelis pasipriešinimas, reikalauja pakankamai daug energijos, turi būti pakankamai gera technika ir tas pats fizinis parengtumas. Tai plačiaja prasme, iš vienos pusės atrodo viskas paprasta, iš kitos pusės atrodo viskas pakankamai sudėtinga. Visi Lietuvoje ir Lietuva iš tikrųjų yra labai vandeninga šalis, turi daug vandens telkinių, ežerų, karjerų, upių, jūrą. Ir nepaisant to, kad tikrai demonstruojame gerus rezultatus ir tiek tarptautinėse varžybose ir visam plaukimo takeliuose, bet taip pat turime ir esame vieni čempionų skendimų srityje. Tai ta situacija jinai gerėja, bet jinai visiena nėra tenkinanti. Prieš 10 metų buvo statistika, kad per metus Lietuvoje nuskendo 319 žmonių. Tai iš jų 10% vaikų, tai būtent 30 vaikų, prieš 10 metų kiekvieną rugsėjį neateidavo į mokyklą. Dabar tie skaičiai mažėja dėl įvairių priežasčių. Norisi tikėti, kad didžiąją dalimi prie skaičių mažėjimo, būtent skenduolių skaičių mažėjimo, prisideda ir mūsų šiemet 10-metį švenčianti mokymo plaukti programa. Ir būtent dauguma savivaldybių turi, jeigu dar neįgyvendino savo norus turėti baseiną, tai jos pamažu įgyvendina. Ir ta tikrai infrastruktūros plėtra dar neužtikrina visiems vaikams galimybę išmokti plaukti, bet jinai tikrai gerėja sparčiai.